pavakarį BTV televizijos žiūrovai. Sveiki, gyvi mėly bičiuliai. Bet Safe LKL pirmenybės šį vakarą džiugins jus artimiausias dvi valandas, o mes keliaujame į Lietuvos sostinę Vilnių ir čia. Šitie taškai savo buvusios komandos krepšį Rokas Stipčevičius iki galo. Su bonusu, Žiga Dimacas. Pirmoji asmeninė Slovėno pražus, manau, didesnio meistriškumo žaidėjas. Valinskas vagė kamuolį. Ir taškai su pražanga. Bet Valinskas jau... Mes priverstinai. Pirmas atkovotas kamuolys po varžovų lenta. Valinskas! Na, tritaškis jam šį sezoną didžiulė šventė. Žaidžia kamuolį. Silis lenkasi dešinėn. Būtent jį renkasi Kroatas ir... Valinskas vėlavo. Krevičius pastaruoju metu nuvilė Lietkabelio gerbėjus, ypač Sinovėcas. Sėmas Jesaitis. Puikiai, Čianako namų darbai. Jo Marko Čikarevičius. Jis kažkai kariniausias. Tai yra praleidęs rytas. Vargu. Girdžiūnas. Sudėtingas. Laiku. Deda tašką, Mindaugas, tas liekantis sekundas, taip pat Kreimeris ir Dominikas Satonas lieka aikštėje, kuris pataiko iš toli ir pagerna vilniečių tritaškių taiklumą. Operatotų dviejų taškų. Bandolys po lenta. Lietkabelio mažiukai. Antrasis jo tritaškis, na, aš Darkišas. Akimirkas pritruko Sinovicui, kad atliktų metimą iš toli. Bilsonas. Oho! Dešinė ranka, Vaidu, ne pagrindinė. Čia jau Saitis iš krapšto kamuolį. Vilsonas. Bėkite. Du su pražanga. Donatas Tarolis puikiai per 4 sekundės. Benčius po lenta. Andomaičio namų darbai ir Silį pataiko iš toli. Naudoja progos Kariniauskui. 3-2 sekundės. Valinskas. Ir... Po kontakto su Benžimi, Valinskas pelno taškų. O dabar žiūrime, kaip Krisas Kreimeris pradeda savo pasirodymą. Gražu. Gražu, aukšta trajektorija. Jis ilgai dirbti gynybai. Du prieš du, puikiai. Koks kukšo juvelyrinis perdavės, mano, iš vidurio polė. Senakas. Kariniauskas prižiūrės Krisą Kreimerį. Sirvidis. O taip. Yra Toronto Raptors atstovų. Į dešinę pusę prasiveržė iš malo. Čia derinys Stipčevičiui. Jis atliktas puikiai. Naudojasi Dimensu. Čia Kanevičius. Jį naudojasi. Buvo smūgis į veidą. Taip, Girdžiūnas į veidą trenkė užrovai. 3 taškai. Pataiko iš toli Vaidas Kariniauska. Taip, na, reikėjo laukti Vilniaus komandos spurto antroje rungtynių dalyje. Šio Kanevičius. Labai. Labai pagrantas. Gerai juda kamuolys Valinskas. Kaip pataiko. Išlaukė, padarė pataiką. Popo, jis būtų pavojingas, gali gi pataikyt. Valinskas. Kokį balioną paleido, vos kamuolys. Per 6,5 minutės pelnė 2 taškus. Tragedija, tiesiog. Va, smagiau, Deividas Sirvydis pataiko. 10 minučių vidutiniškai renkasi padaryti 8 taškus. Vilsonas atima kamuolį. Lytas bando spausti, anksčiau gal reikėjo. Kukšas čia nuraškys, krepčio lanką atrodo. Visų Berlyno Alba, Vaidai. Ten irgi pirgyventi rungtynės. Ir Rukštavičių. Brandų krepšinį. Vienintelis Marekas Blaževičius negavo savo šanso. Čia Sirvydis pataiko, bravo jam. Ir pelno 9-10-11 savo tašką. Sveikinimas Lietkabeliui. Fantastiška pergalė. Užuojautą rytui. Reikia vilniečiams daryti labai rimtas išvadas. Ką? Važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.